21 minutė po 10 valandos ir su kūriniu, kuris visiškai kvepia ir girdisi vasarą ir įkvepia vasaros atostogom. Aš noriu pasisveikinti su savo svečiais ir man nežinau, žinokit, džiaugsmas yra toks, kur neįmanoma išpasakyti ir apsakyti ir prieš save studijoje matau Olegą ir Maksą iš grupės Biplan. Labą dieną. Labą rytą. Labą rytą. Rytas. Žinokit, yra koks dalykas. Aš kiekvieną kartą besisveikindama su svečiais tokiu metu sakau labas rytas, jie man sako labą dieną. Dabar pabandžiau labą dieną, jūs sakot labas rytas. Tu sugalvoji su Biplanais pasisveikinti labą dieną. Klausytojams labą dieną, o svečiams labas rytas. Labas rytas, supratau, labas rytas. Jie vat, džiugu tave matyti. Tu, Olegai, žino, kai turėsi arčiau mikrofoną prieiti, nes aš ir tave taip pat norėsiu girdėti. Aš sakiau, kaip... džiugu tave matyti. Man, žinokit, irgi neapsakomai. Tiek metų draugavom, bendravom ir tai vyko ne eteryje ir ne studijoje ir va, ta diena atėjo. Pratesim komplimentus. Puikiai atrodo. Puikiai kalbi. Ačiū labai. Radio yra toks dalykas. Visi įsivaizduoja, kaip nori, kaip tie žmonės atrodo. Aš irgi turiu visokių pastebėjimų iš klausytojų, kaip jie įsivaizduoja ir jie nežino, kaip yra iš tikrųjų. Jie įsivaizduoja, mes matom. Va. Labai džiaugiuosi, kad jūs atvykote ir mes buvom sutarę, kad su jumis mes paskelbsim vasarą. Taip, taip, oras labai tinkamas. būtent, mes planavom, kurią čia dieną pasimatom, kurią dieną susitinkam ir sakom, o kodėl ne birželio 14, tokį vasaros varytą? Taip, kaip tik puikus oras bus žadamas. Ne, iš tiesų, kadangi mes žadėjom paskelbti vasarą. Taip. Vasara kaip ir prasidėjau ir buvo karšta, ar ne, kiek aš girdėjau, manęs nebuvo. Taip, bet girdėjau, kad buvo čia taip. Karšta, aha, praeitą savaitę deginomės. Bet mes, jeigu mes pažadėjom, tai mes pažadą turim, na, kažkaip tai, na, laikytis. Ne, tai tikrai, nieks... Todėl aš paskambinau vakar ir pasakiau, padarykit taip, kad nebūtų vasaros, mes paskelbsim ir vasara prasidėtų. Supratau, žodžiu, viskas čia yra suderinta ir viskas čia yra taip, kaip ir turėjo būti. Nu, tai va, tai labai džiaugiuosi, kad jūsų planas pavyko. Klausykit, bet kol dabar mes duosim jau ten 3, 2, 1 startą vasarai, mes turim dabar pakalbėti apie tai, kaip gyvena Biplanai. Biplanai gyvena gerai. Kaip yra toks posakis, mes gyvename gerai, nes gyvenam atskirai. Ne, iš ties Biplanai gyvena gerai, vasariškai, darbingai, kūrybiškai. Va, ir jūs kaip visada daug keliaujate ir daug visokių gražių dalykų pamatote ir paskui parodote visiem Facebook'e ir tada visi, o, vėl Biplanai buvo iškeliavę. Jo, kaip be būtų keista, mes šiais metais jau spėjom pakeliauti iki vasaros ir netgi du kartus mes spėjom suskraidyti iki, ta prasme, už balos. Aha, tai va, papasakokit. Dabar labai įdomu, o tai kur? Tai ne tik Kanadoj buvot? Ne, prieš tai kovo mėnesį mes dar pasisvečiavom Jungtinės Amerikos valstijose, Čikagoje buvom. O? Spėjom ten pasisvečiuoti. Bet ten jūs jau ne pirmą ir ne antrą kartą. Ne, būtent Čikagoje tai pirmą kartą, o JAV tai tikrai ne pirmą. Aha, ir žinau, kad jum patinka ten. Jo, o po to vėliau gegužės mėnesį mus keliai nuvedė iki Kanados. Taip. Labai netikėtai, pirmą kartą gyvenime mes ten apsilankėm toj šalyje ir iš tikrųjų tai buvo staigmena apskritai kaip faktas, kad mes tenai važiuojam ir buvo staigmena, visa kelionė buvo staigmena ir iš ten mes parsivežėm daug staigmenų. Va, Kanada yra iš tikrųjų mano penketukė norimo aplankyti šalių ir aš vis planuoju ir žiūriu vieną dieną nuotraukas deda Biplanai, kad jie Kanadai. Neveltui penketukė. Neveltui. Aš manau, jie va, tavo penketukas iš prancūzakalbių šalių yra. Australija irgi ten yra. A čia tu gudriai suvedi. Bet Australija ten yra irgi, ar ne? Australija? Ne, taigi Australijoje prancūziškai nekalba. Tai Olegai, kokias dar gali būti šalis? Nežinau, Afrikos kokias nors būsios kolonijos. Va. Ne, žinok, iš tikrųjų kažkodėl Kanada, nes ten yra ir žmonių tokių pažįstamų ir brangių gyvenančių. Ne, lietuviškai kalbančių ir tikrai būtų kada nors labai faino aplankyti. Bet jūs dabar turit papasakoti apie savo Kanadą. Ką jūs ten pamatėt? Mūsų Kanada buvo labai tokiam trumpam suspaustam laiko tarpe. Mes ten buvom tik
tai 4 dienas, bet visas tas 4 dienas mes išnaudojom, nu, maksimaliai tikriausiai, nes važinėjom, viską žiūrinėjom, šniukštinėjome, matėm daug grožio, daug gyvūnų, daug gyvūnijos. O ką matėt? Laukiniai arkliai. Aha, laukiniai arkliai. Žinok, iš gyvūnų, kurias galima sutikti tenai, tai mes nesutikom tik tai meškos. Bet gal ir ačiū Dievui. Nu, bet vis tiek, mešką mes sutikome iškamšos formą. A, graži buvo. Labai. Jo, o balta ar ruda? Kaip tik neseniai, ruda. Ruda. Kaip tik Olegas man neseniai rodė selfį su ta meška ir sakė, žiūrėk, Maksai, nuotrauką su tavim turiu. Su gražia mergike. Tai klausykit, tai kaip gyvena žmonės Kanadai? Man pasirodė iš mano visų pasaulio šalių, kurias aš aplankiau, man pasirodė, kad Kanadoje žmonės yra patys ramiausia. Toks jausmas, kad jie taip ramiai gyvena, kad jų net gatvėse nesimato. Pavyzdžiui, Kalgaris vis tiek nemažas miestas. Taip. O išeini į downtowną pasivaikščioti lyg išmiręs miestas. Ir atrodė, kad ką jie čia daro, ką jie čia daro. Miega ir dirba daugiau nieko, bet po to teko apsilankyti klube vienam kultiniam Kalgario. Ir aš supratau, kad viskas yra ne taip, kad jie visiškai neramų žmonės. Jie tokiais nurautais stogais, kad ojojoj. Visiškai kaubojiškas klubos. Toks, rimtai? Su tais linijiniais šokiais, žinai. Na, viskas kaip priklauso. Va, aš norėjau klausti, tai jie ten gal yra, ne? Ten tokie labiau rokeriai ir daugiau tokie, man atrodo, kažkodėl. Tai nežinau, na, kodėl. Panašu, panašu. Kaubojai. Tokie kaubojai, ne? Kantris, rokas, Bon Jovis. Gitarą. Ir žinok, ledo ritulys, nes va dabar Olegas pasakojo apie downtowną ir irgi mes kalbėjom apie tai, kad, na, čia yra daug ledo ritulio, na, kaip pas mus, tarkim, krepšinio. Na, na, ne per seniausiai, daugiau, dabar sumažėjo. Jo. Ir mes matom, tiesiog važiuojam mašina ir mes matom kažkokį tai benamį, kuris sėdi ten aikštėj, prie jo priejo policininkai kažką, na, pasiaiškinti, o tas benamis turi viską su savim, visus namus, ta prasme, visi daiktai, jo maišai ir ten rūbai, nu, kaip ir pavalgyt, kaip ir prideda, jis viską nešiojasi su savim ir tarp tų visų dalykų ir akandų. Ledo ritulio lasda. O jeigu kas pakvies dabar ledo ritulio sulas? O jei, va. Ir aš nebejoju, kad ten ir pačiūžos kažkur tai buvo. Taip, o jei varžybos, o aš be lasdo. O jum pavyko pažaist, ne? Ne, nepavyko. Neužteko laiko. Aš mielai iššiuošiau Kanadoje ir galėčiau parašyti pliusiuką savo CV, kad ir Kanadoje irgi žaidžiau ledo ritulį, bet ne. Va, tai čia kitam kartui. Nes, nu, tikrai 4 dienos Kanadoje. A, jūs vyrai jokaujat. Mes buvom ir į Los Andželą 3 dienom išskridę. Super, klausykit, bet tenais jūs per tas 4 dienas dar spėjot ir klipą nufilmuoti. Žinau, kad skira istorija, kadangi tai buvo tai planuotai, neplanuotai. Olegas sako, kad planuotai, man tai buvo visiškai neplanuotai. Mano galvoj buvo toks planas. Mes išvažiavom tiesiog į Kalgario priemiesčius, bet na, tai skamba taip įdomiai. Iš tikrųjų, tai nacionalinis parkas. Jo, tai yra kalnai, nacionalinis parkas, ežeriukai, kalnai ežerai ir mes tiesiog apakė nuo viso to grožio, nuo viso to beribio dangaus ir Olegas sako, o tai mes gal pafilmuojam kažkokios medžiagos klipų ir padarysim klipą mūsų naujai dainai. Ir mes taip, nu, kažkaip, nu, neplanavom, bet, žinok, per 5 minutes mes apsisprendėm, surinkom filmavimo komandą. Filmavimo komanda tai buvo Olegas, mūsų bosistas Seržas, mūsų būgnininkas Titas, mūsų garso režisierius Saulius, reiškia 4 kameros. Taip, oho. 5 telefonai, nes 5 telefonas buvo mano, iš kurio skambėjo playbackas. Vat, ir praktiškai visa, na, ne visa diena, bet mes galvojom, pusė dienos. Mes šituoj pusvalanduką papilinsiu, o taip gavosi, kad visą dieną praleidom Kaunuose ir visą dieną skiriam. Tai atsiprašau, tai kas čia nepavyko, dainuot nepavyko, vaidinti nepavyko, ar nufilmuot nepavyko? Ant tiek yra gražu, žinok. Tiek norėjot išrinkti gražiausius tos vaizdus, ar ne? O tai, Maksai, ten tu marškinėliais trumpom rankovėm, tai ten taip buvo galima būti, ar tu ten kaip žvaigždė šitą pakentėjai? Šilta buvo, plus 12. Ai, kaip šiandien, vasaros diena. Vėjo beveik nėra, kokį 35-40 metrų per sekundę. Normaliai. Rimtai, jo. Ten tai buvo. Pasideginau tuo pačiu. Ir filmuotojom buvo nelengva. Ne pats. Filmuotojom buvo lengva. Lengva buvo. Nes jie buvo apsirengę. Ne pats lengviausias filmavimas, bet žinok, nu,
banalu, bet menas. Klausykit, ir mes čia kalbam apie dainą Mėlynos akys. Ir dabar iš tikrųjų tą dainą jūs jau buvot ją paruošę, padarę, viską jau muzika buvo, žodžiai buvo ir tik tai jau įrašyta ir jau viskas suplanuota ją paleisti. Maža to, planas filmavimo buvo bent jau mano galvoje Čikagai skirtas. O! Bet Čikagoje nepavyko. Čikaga apie tai turbūt nežino ir geriau jai nežinoti. Arba laukite, dabar reikia kitos dainos ir kito įkvėpimo ir tada į Čikagą jau. Taip ir bus, taip ir bus. Tai... Tarp kitko, ta daina Mėlynos akis, tai premjera tos dainos, tai įvyko būtent Kalgaryje, Kanadoje. Tai ko gero pirmas atvejis mūsų istorijoje, kai mes pristatėm užsienyje dainą, iš karto jūs, jo, va, už sienos. Pirmą kartą žmonėm pagrojom. Ir dar už balos toliausiai ir kad tik toliau nuo mūsų. Dar ir mes, klausėsi. Visi ten linksėjo ausim ir šipsojosi. Aš tai žinokit, mačiau, kad kažkas ten bando rinkti ją vasaros dainą ir ten pretenduoti. Žinokit, aš pasakysiu taip, pas mus ji jau yra vasaros daina ir kitaip čia nebus. Nes ją grojom, mokam jau žodžius dainuoti ir mėgaujamės jos besiklausydami ir paklausysim jos, kai baigsim pokalbį. O tai dabar nežinau, tai gal iš tos Kanados į vasarą keliamės? Keliamės. Ar patinka jum vasara? Ja, galėtų būti, man tai 12 mėnesių per metus galėtų. Galėtų būti? O tikrai, kokia oro temperatūra? Plius 28. Plius 28 tau čia? Taip, nuo 25 iki 28. Aha, o maksai? Aš vakar, žinok, važiavau su dviračiu, su dvirke ir, nu, kai važiuoju su dvirke, tai yra tam tikra meditacija ir daug visokių minčių, bet vienintelė mintis, kuri man buvo ir taip 10 minučių galvojau, o kodėl va taip va nėra kokį vasarį? Būtent, negaliu, pavyzdžiui. Jo, kodėl va tik dabar ir taip, na, trumpai, nes vasara, kaip ir visi geri dalykai, atrodo, kad praskrenda labai greitai. Nes, na, mes kaip ir visai neseniai vasara prasidėjo, visai neseniai buvo birželio pirmą dieną, kad sekmadienį mačiau tokį socialiniuose tinkluose parašytą dalyką. Liko 11 savaitgalių vasaros. Tie motyvacija. Mane visiškai. Mane visada stebina pasisakymai, kad va, užtat pas mus 4 metų laiką. Aš galvoju, dieve tu mano, man užtektų 1 metų laiko, o visus 4 metų laikus aš aplankyčiau kokią nors kitoj šaly, vis skraidyčiau, jeigu man reikėtų. Tai žinok, tai galima įgyvendinti. Nebent kraustytis tenai, kur yra va, galėtum savo. Bet kolega sako apie pas mus. Ai, tu norėtum, kad pas mus čia tai būtų. Aš norėčiau, kad vyšnės žydėtų. Visada. Alyvos. Alyvos visada žydėtų ir kaštonai visada žydėtų. Nes kaštonam žydinti reikia įsimylėti ir sako, tada myli visą gyvenimą. Va, tai va, ir tada jie galėtų visus metus, mes būtumėm pilni meilės. Kaip mes į romantiką nuslydame. O jei, nuo to karščio čia. Klausykit, o norėjau vat, iš jūsų paklausti, o pavyzdžiui, jūs atsimenat vaikystės vasaras, jūs kai esat pusbrolyje, ne, tai jūs leisdavot kartu vasaras? Aišku, žinoma. Kartu, ne? O čia Vilniuje ar važiuodavot kažkur? Ir Vilniuje ir važiuodavom. Kadangi mūsų kaimas su Maksu yra, norėjau sakyti, buvo už kokių 5000 kilometrų nuo Lietuvos. Pas babą į kaimą tiek. Tai pas babą į kaimą važiavom tik vieną kartą. Rimtai? Aš visada Vilniuje. O kiek metų tada jums buvo? 12 metų buvo ir tada jau sako, baba, nu gerai, viskas atvarykit. O šiaip arba Vilniuje, arba prie jūros. Tai papasakokit, kokie yra vaikystės vasara Vilniuje. Vaikystės vasara Vilniuje yra, kur daug futbolo yra, praktiškai nuo ryto iki nakties. Dviračių. Dviračių, be abejo. Vingio parkas. Vingio parko labai daug. Jo. Nu ir visas Naujamiestis. Ledai. Nu, ledai, tai čia. Ledai. Kaip ir kiek vieno žmogaus vaikystės. Aš atsimenu vieną vasarą tuštinau taupiklę tėvų. Ten jau buvo... tėvų? Jo. Jau ne savo. Jo. Ir statydavau visam kiemui ledų. Rimtai, visam kiemui. Dieve, tu mano. Ir nuo to momento aš pato gavau tokią pamoką iš tėvų. Ir nuo to momento aš... Jau pardavinėjai tu juos. Ne, aš nepardavinėjau. Aš dabar labai rimtai. Aš gavau tokią pamoką nuo tos dienos. Man nežinau, kiek buvo. Gal 10 metų, gal 8 metai. Nuo tos dienos aš nepaėmiau niekada niekieno svetimo daikto ir, ta prasme, aš supratau, kad vagystė tai yra baisiausias dalykas pasaulyje, na, vienas baisiausių dalykų pasaulyje. Ir vat... Bet tai kažką tau tokio labai pasakė, tokio...
Ne, jie sureagavo labai, labai ramiai. Na, aš dabar nepasakosiu visos situacijos, bet, bet tai buvo ant tiek stipru, kad aš supratau, kad vagystė tai yra žiaurus blogis. O tai nėra... Netgi jeigu tu nori draugams ledų pastatyti. O tai nėra, Maksai, dabar žiūri ledus ir negali dabar tu jų. Ne. Esu kaip ne. Triggeris toksai. Jo. Per pirštus. O man, pas mane žvėrinė buvo biškį paprašiau. Man nereikėjo vagiliauti, kadangi prie mano namų pieno kombinatas. Man ką reikėdavo tik padaryti, perlipti per tvorą. Ir ką, kur tu jos rasdavai? O toliau reikia į ledų cechą eiti. Ir ten vokti nereikia, ten tetulės jau paruošta maišelė. Rimtai? Su visais plombyrais. Tai būdavo. Taip, su tom dešrom už 50 kapeikų pilną maišą duodavo. Ir parslinkė, ar ne? Parslinkė atgal. Aš tai žinok, iš pieno kombinato, iš vaikystės labiausiai, tai atsimenu tuos glaistytus šokoladų surelius. Taip, aš irgi, aš iki šiol juos labai mėgstu. Nerealus, bet ir jie būdavo ten irgi galėdavo tetą tik parnešti. Tai teta ir šiūs. O negai, Jėvo, jūs pusryčiavo šiandieną, ne? Taip. Taip skaniai kalbat. Tai kažkaip prisiminėm. Pieno kombinatas, va toksai pasirodo bendras reikalas. Taip. Tikrai, tai vasara, žodžiu, dviračiai, futbolas, ledai, draugai ir kiemas. Jūra. Prie jūros. Jeigu Vilniui, tai kiemas. Jo, taip. Jo. O ežerai? Ir ežerai. Ežerai irgi, bet prie jūros kažkodėl aš labiau mėliau. Prisimenu. Jo, ir mėliau, ir labiau, kadangi mes važiavom kartu, ir Olego tėvai, ir mano tėvai, mes važiavom kartu, ten praleisdavom savaitę, dvi, galbūt mėnesį, nu, mėnesio gal ne, bet, na, panašiai. Viską kraudavote tą automobilį, ant stogo dėdavo. Žinok, ne, ne. O kas? Lėktuvų paprastesnį. Lėktuvų? taip, rimtai. Vieni rubliai iš Vilnių. Jo. Ir rimtai varydavot prie jūros ne, iš tiesų dažniau, aišku, važinėdavom su autobusu, bet su lėktuvu irgi ne vieną kartą teko su tėvais skraidyti. Nu, aš bent kokius 4-5 kartus atsimenu. Taip. Tikrai, aišku, 4-5 metai buvo jo. Ir ten kažkaip labai trumpas, ane, tas skrydas kažkaip ten vos pakyli, leidas. Vos daugiau nei pusvalandį. 40 minučių. Mums vieną kartą su Olegu skrydo jau teko skristi, kai mes buvom jau suaugę. Jau koncertavom. Jo. Ir mes vieną kartą koncertavom prie jūros ir kaip tik paleido Lietuvos avialinijos. Teisingai buvo toks, aha. Vieną vasarą. Taip, mes taip, pažiūrėjom į kainą, ten kaina buvo 50 litų, man atrodo, dar litai tai buvo. Mes paleidom grupę su autobusiu, mes sakom, jūs važiuokit, mes grįšim patys. Mes dar čia pasitusinsim. Bet klausykit. Keletą praleidom ir grįžom. Nuo vaikystės su visiškas olig life, kaip sakytų dabar. Banga, lėktuvas, tai kaip ten... Ką čia, tik susisiekimo priemonė, va. Tai va. Ir buvę, kad ir mes esam buvę patransliavę į radio dažnį lėktuvų ir skambino mums, sako, klausykit, nebetransliuokit mums. Rimtai. Buvo kažkas su dažniais atsitikę ir, žodžiu, sako, žinokit, jau viskas valdymo centras girdi jūsų visą informaciją. Ir, žinokit, reikėjo labai greitai taisyti padėtį visą. Arba labai stipriai žvengi. Visą įgulą žvengi. Vat įdomu, kokia buvo reakcija, kai tu skrendi virš debesų ir girdi, kad savanorių prospekte ties giraitės žiedų. Nelėkite. Žinokit, trikojus aplinkelyje. Tai va, čia tokie irgi nutikimai įvyksta. Tai nežinau, iš tikrųjų, tai papasakokit dar, ką nors man faino, gero ir kad vasarai būtų įkvėpimas. Vasara mūsų laukia labai ilga. Vasara. Ilgesnė jūsų bus negu mūsų. Aš dabar taip, kad tam žmogui, kuris ten apie 11 savaitgalių. Ilga bus vasara, bus darbinga vasara, bus karšta vasara. Rugsėjis ateis lapkritį. O, taip, gera žinia. Lapkričio pabaigoj. Puikiai. Mes turėsim nemažai koncertų. Koncertuosim ir kviečiam visus. Klausykite, va, prisiminiau, jūs ne čia savaitę Vilniui koncertuojat. Du kartus. Atviroji muzikos salėj mes koncertuojam ketvirtadienį. Ir kuriam rajone? Lazdynuose. Lazdynuose. Va. Čia vilniečiai, supras, prie arklio. taip. Čia būna pranešimai rytais prie arklio. Taip. Ir penktadienį mes koncertuojam Rotušės aikštėj. A. Tai kas nespės į Lazdynus, tas tada į Rotušės aikštę ateikit. Labai labai kviečiam. Bet kokie jūs faini ir geri, kad jūs Vilniui va tiek daug va padarot koncertų, koncertuojat, dainuojat. Aš kartais irgi pagalvoju, kokie mes faini. Bet ne? Iš tikrųjų, kokie jūs faini esat. Nu.
Ir pas tavį svečius ateinam. Ir Vilniui koncertuojam. Ir Vilniui. Ir taip. Ir dainas gražias rašot, ir kuriat, ir klipus gražiai nufilmuojat. Nu kokia jūs faini esat. Ir dar sakom ir dainuojam, kad vasara nesibaigs. Va, ir jau. Dar šito irgi sakot. Nu tai jau dabar viskas pradžių, jau sutarta dėl lapkričio. Iš pradžių dainuojam kur tos vasaros naktis, o po to dainuojam vasara nesibaigs. Ir dabar dar bus netrukus kūrinys Mėlynos akis. O Mėlynos akis, kodėl Mėlynos akis, kodėl ne rudos, ne žalios ir ne pilkos? Todėl. Kad baigėsi ant dėl. Todėl, jo. Vat todėl. Taip, vat, taip buvo gražu ir va, taip va, gimė šitas kūrinys. Čia tiek žinių, ne? Viską susigalvokit patys besiklausantis dainos. Ne, iš esmės tai taip ir yra. Nu, Dieve, tu mano, tu paleidi kažkokį tai savo išgyvenimą, o taip. Kiekvienas klausytojas, ir jeigu tas pavyksta, tai yra puikus dalykas, kiekvienas klausytojas, kiekvienas žmogus pasiklausęs tos dainos, bando pritaikyti prie savęs ir jisai turi savo atsiminimus, savo kažkokius, nežinau, paralelės. Asociacijos, dainą, taip, prisiminimai, taip, kvapai, emocijos, vėlgi, jo, taip. Jo. Ir man, žinokit, labai, labai, labai patinka muzika. Labai. Mums smagu girdėti. Jūs, žinokit, vis geriau ir geriau vis varot. Mes jau sėdėm dabar raudonį tokį. Sėdėm. Nu kur jau jūs jau taip var? Mes kaip geras vynas. Iš tikrųjų, aš galiu tai pasakyti, kad metai tik į pliusą šiandien. Ir ta visa praktika, grojimai ir kūryba. Tai čia, bet čia yra visiškai mano asmeninė nuomonė, nesutampanti su redakcijos nuomonė. Tai... Tikrai nesutampanti. Nežinau. Čia, kaip sako žurnalistikai, reikia tai pasakyti. Ne, iš tiesų labai labai malonu, ačiū tau už komplimentus, mes irgi tau galim prisakyti labai labai daug komplimentų. Ačiū labai. Bet jo, čia kaip ir su dainom, žmogus turi praleisti per save ir priimti arba nepriimti, jam patiks arba nepatiks, jeigu patiks labai gerai, jeigu kils kažkokio asociacijų, jeigu kils kažkokio teigiamo emocijų, mes tiesiog būsim laimingi. Tai žinokit, čia šitoj vietoj mes esam panašus, nes iš tikrųjų ir daug metų darant tą patį darbą, jeigu tu tobulėji, pasisemi to viso kūrybiškumo į gyvenimą, žiūri visą laiką, kaip aš sakau, kiekvieną rytą atsikėlus reikia žiūrėti dieną, va viskas iš naujo. Žiūrėk, vėl yra nauja diena. Tai viskas gali tau ir tam pačiam darbe, ir toj pačioj rutinai gali būti vėl gerai, ir vėl pavykti, ir dar vis geriau kažkas. Tikra tiesa kiekviena... tavo lūpomis buvo. Kiekviena diena sakau... yra kart blančios, jo. Taip, iš tikrųjų. Taip, arba sako, vat yra dar ko neatsimenu, to nebuvo. Kaip, kaip dainavo ir dainuoja Darius Milleris. Nu, viskas dėl karą. Va, va. Nu, va. Kiek pasipylė išminties iš mūsų jau gyvenimo mačiusių galvelių. Tai klausykit, Maksai ir Olegai, nežinau, skelbiam tą vasarą. Skelbiam. Kaip tik va saulutė išlėdė. Žinokit, mes turim klausytojų Laplandijoje, va, ką norėjau pasakyti. Kiekvieną dieną siunčia mum linkėjimus, parašo kokie orai Laplandijoje ir visada. Ir dabar, žinokit, tikrai klauso. Jeigu ir... jie mus dabar girdi, tai linkėjimai Laplandijai, tokia nedidelė užuojauta jums, nu, dėl vasaros. Ne, žinok, ten šiandien 18 laipsnių šilumos. Norim jums pranešti, kad pas mus yra debesuotumas, netgi lietutis buvo, bet va dabar va pašviesėjo biškį ir saulė išlindo iš už debesų ir siunčia jums irgi linkėjimus saulėtos lietuviškos. Va, ir kas labiausiai nustebino, tai sakoma, o tai kur kalėdų senelis tada tuo metu? Tai šaldiklį uždarytas. Jisai sėdi ir valgo ledus. Jūs va! Tai gerai, tai ką, klausykit, 3, 2, 1... Skelbiam. Vasara. Prasideda. Prasideda. Tai ačiū, Maksai, Olegai, kad atėjot. Labai, ačiū, labai, labai smagu jūs čia matyti ir su jumis bendrauti. O aš ką, leidžiu į atribi planai Mėlynos akis. Geros visiems vasaros. Ačiū tau, Ieva, buvo puiku ir tikrai ne paskutinį kartą. Visus mylim, visiems geros vasaros. Čiau. Čiau.